Tai laba diena visiems susirinkusiems, tiem, kurie penktadienį skaitys mūsų apskrito stalo diskusiją Respublikos laikraštį, kas žiūrės internete. Ir šiandien nutarėm pakalbėti apie tokią aktualią, tikrai viešoje dviejų problemą, apie Vilniaus miestą, visų šitų šiukšlių problemas, kurios susidarė. Ir čia dabar badoma vieni kitus pirštais, kas vis dėl to kaltas, tai čia trys tokie etapai. Kas čia vyksta tam Vilniaus mieste, kodėl vyksta antras, trečias, ką daryti, kad Vilniui ir Lietuvoje plomai būtų geriau. Tai šiandien mūsų apskrito stalo svečiai, Vilniaus vicemeras gerbiamas Linas Kvedaravičius, taip pat Lietuvos Respublikos Seimo narys, buvęs Vilniaus administracijos direktorius pavaduotojas, Gintaras Tamošiūnas, taip pat Lietuvos Respublikos Seimo narys Kęstutis Masiulis, bet taip pat ėjęs Vilniaus miesto vicemero pareigas, žinantis miesto problematiką ir Žaliųjų partijos lyderis Lietuvos Respublikos Seimo narys Linas Balsys. Nu, turbūt nieks nebus, turbūt visi sutiks su tuo, kad visi tai atsiradė šiukšlių rūšiavimas, ar tai mieste, ar tai ten būtų kaimuose, padarė tą mūsų Lietuvą, tas gyvenvietės švaresnės. Ir iš tikrųjų ten pagražėjo tą Lietuvą, visi tą aplinką tvarko. Bet štai vat, Vilniaus mieste vat, išlindo būtent, norėjom, kaip sako, kad geriau išėjo kaip visada pristatyti labai daug tų šiukšlių perdėlimų vaikų yra gamyklų Lietuvoje perteklinių matau, o faktiškai tų šiukšlių, kaip vienu žodžiu, kur jas padaryti, panaudota kur, jau susidaro problematika. Bet visi tai, kas Vilniaus mieste vyksta, gerbiamas ir jūs dabar, kai vienas iš šeimininkų, jūsų akimis, matymas, kas čia daros su tom šiukšliu? Na, galima kalbėti apie galbūt dvi tokias temas, vieną ilgalaikę, kitą trumpalaikę. Dabar atrodo yra man tik trumpalaikė situacija, kuri yra pasieka ilgalaikės situacijos, kuri buvo užprogramuota 2010 metais, kai aplinkos ministerija apsisprendė eiti šituo keliu, kur dabar yra nueita. Tai yra investuoti europinius pinigus apie 235 milijonus 2007-2013 metų periodo finansavimo buvo nuspręsta 10 metais nustatyti mikrobiologinio apdirbimo įrenginius Lietuvoje, kur yra suplanuota 10, bet vienas yra statomas 9 jau veikia. Ir taip pasieka yra sekanti, kad turėjo būti atsirasti tuo pačiu metu ir kogeneracinės elektrinės, kurios galėtų priimti tą produktą, kuris pagaminamas yra šituose renginiuose. Deja, to neatsitiko, dėl matyti tarp institucinio nesusišnekėjimo tarp dviejų ministerijų ir dabar turim tą krizinę situaciją šią dieną, kai nėra dėti kūrų to atgautojo kūro, vadinamo kako. Tai jo per metus Vilniuje, galiu pasakyti, susidaro apie 100 tūkstančių tonų. Tai didžiulis kiekis nėra kur jo dėti, tai mes jau kreipėmės į ministeriją, tik pradėjęs dirbti praeitų metų balandžio 22 dieną. Pradės nagrinėti šitą sutartį operatoriaus, kuri pasirašyta su energijos manu buvo 13 metais. Pamatėm, kad nėra iki galo išspręsta, kur energijos manas tą dėjęs, nors tai yra jų, kaip sakant, prievolė ir jų pareiga tą užtikrinti, bet mes žinodami, kad mes atsakingi esam už Vilniaus miestą, inicijavom aibę susitikimų aplinkos ministerijoje. Aibę raštų prirašėm, kad atkreiptų dėmesį aplinkos ministerijoje, kad reikia užtikrinti visos sistemos testinumą ir kažkur tai sandėliuoti, saugoti šitą, kol bus pastatytos kogeneracinės elektrinės. Deja, to nebuvo padaryta ir paskutiniu momentu energijos manas tikrai dėjo savo pasakę, kiek mums žinoma, dėjo pastangas, kad galėtų saugoti kitose teritorijose, privačiose teritorijose, kur jie, kaip sako, jų paaiškinimo turi raštą, iš jų atsiunta, kad jie turėjo leidimus tos teritorijos saugoti tą kūrą. Deja, aplinkos ministerija panaikino, kai tik pradėjo vežti tą kūrą, panaikino tos leidimus ir energijos manas tiesiog savo teritorijoje negali saugoti tokio kiekio, neturi tokio plotų. Ir gavosi taip pat mums atsiuntė šeštadienį, 9 dieną, atsiuntė raštą, kad nebepajėgus priimti viso atliekų kiekio Vilniaus mieste, kas sudaro 700 tonų per dieną. Nu, tiek te paskaityti statistiką, matyti, ten jie sutinka priimti 200. Neklaidinkim ir žiūrovų ir skaitytojų. Jie sutiko priimti tik tai 70 tonų per dieną, tai yra 10% viso kiekio susidarančio atliekų per dieną. Ir tai akivaizdu, kad nepakankamai kur dėti kitas atliekas. Gavosi tai, kad Vansas buvo priverstas, ir ministras tą pripažino, kad buvo blogino
geriausiai išeitis ir blogiausia, tai vežti tas atlikas tuo metu tą savaitę į Kazokiškį. Bet čia vienas ratas dabar. Bet gal norėčiau pabaigti, kad šiuo metu ministras supratęs, kad turėjo tą anksčiau jau padaryti, išleido įsakymą, leidžianti saugoti, būtent saugoti tą kaką, atgautai kietai kūrą, Kazokiškį savartinį, pusėj metų ir per tą pusę metų turi Vacijos sutvarkyti leidimą PAVO padaryti procedūras poveikio aplinkai vertinimo ir tada galima bus saugoti iki 3 metų. Tai šitas yra, šiandien yra jau, žinau, kad susitarimas pasirašytos energijos mano trumpo laikės, 2 savaičių, dėl pasaugos 8000 tonų to kietojo kūro saugojimo ir per šitas 2 savaitės bus sprendžiamas ilgalaikės pasaugos klausimas, bet tai nėra susijęs su operavimo sutartimu, energijos manas ir toliau privalo vykdyti visas savo funkcijas, tai užtikrinti viso regiono atliekų prieimimo, nenutrūkstamą prieimimą į savo įrenginį. Čia šiaip, jeigu bendrai žiūrint, kad aš šitą situaciją stebėjau šalies šiek tiek ir laidose pasisakė ir gerbiamas vicemeras, ir ministras yra daug labai šnekėjęs to klausimu, bet toks bendras vaizdas, bent jau žiūrint iš šalies, tai yra visiškas nesusišnekėjimas ir daug šitam procese dalyvauja institucijų, aplinkos ministerija, ir Vilniaus miesto savivaldybė, ir energijos manas, bet Vacas tas pats ir galutiniam variantui matosi, kad nėra tokių veiksmų koordinavimo. Ir Vacas, bent jau kiek ir man, kiek aš prisimenu nuo savo darbos valdybėje, pastoviai ir keičiasi pakankamai dažnai vadovybė, keičiasi direktoriai ir praktiškai, jeigu vidutiniškai pažiūrėjus, aš manau, kad ten vidutinis direktorius darbo laikas, namacija yra apie metus laiko, tai natūralu, kad tokio kažkokio rimto specialisto, kuris žinotų, ką reikia daryti, žinotų įstatymų, žinotų visą teisinę bazę, kur yra pakankamai griežtai reglamentuojama, kada reikia kažkokius daryti poveikio atlikti vertinimus, kada reikia pradėti, iš tikrųjų nėra. Tai manau, kad čia irgi yra pakankamai toks svarbus reiškinys. Ir šitoje vietoje visą tą dalyką buvo galima tą pasiruošimą daryti daug anksčiau. Galima buvo daryti ir prieš metus, ir prieš pusantrų, nes kaip ir minėjo vicemeras, ir sutartis pasirašyta yra pakankamai seniai, dar per, kaip minėjo, 13 metais ir taip toliau. Tai iš esmės aš manau ir tavo vadovų tokia kaita, tas toks nesusišnekėjimas viduje, galbūt dabar čia priešrinkiminis laikotarpis tokia ir politinės etiketės uždėjimas šitom problemom iš tikrųjų nėra geras. Ir aš bent jau įsivaizduoju, kad visą tą dalyką buvo galima padaryti daug anksčiau ir nelaukti to, kol jau tų šikšmų nebus kur dėti. Nu, bet šitas Gintarai, tu sutiksime, kad ką kalbėjo gerbimas Linas, kad vis tik tai trečioką su Masioliu, šiuo atveju Roką turime, 2 ministrai, ir vienas energetikos, kitas aplinkosaugos, tarpusavį ką net vienoj vyriausybėje, koalicijai dirbdami neranda bendros kalbos, kas čia daro? Iš tikrųjų, čia ne vien tik tais ministerijų klausimai, tai yra didžiaja dalim vis tiek kaip tvarkytojas, tai yra Vilniaus atliekų tvarkymo centras, tai yra Vacas, kuris, manau, ten turėtų bet kokį atvejį koordinuoti visus tuos veiksmus. Ir ministerija faktas galbūt ten kažkur tai tarpusavį nesusišneka, bet jau tas pagrindinis kuratorius, kuris yra atsakingas už visą atliekų tvarkymą, yra Vacas. Ir jis bent jau turėjo inicijuoti, pradėti spręsti problemas daug anksčiau. Ir kaip minėjo viceministras, irgi jeigu šiuo metu dar, tik tai šiuo metu pradedamas daryti PAVAS, teritorijos, kurie galbūt bus saugomas, tos atlikos, nu, aš nežinau, kodėl tai negalėjo būti prieš pusę metų, nes kiek suprantu ir iš viceministro, kad ta situacija, kad kažkada tai nebebus pradėti tų atliekų, buvo žinoma. Tik tai, aišku, kiek buvo ta informacija atnešta vicemerui, kad paimti kažkokius sprendimus, kada tai buvo padaryta, tai aišku klausimas. Tai čia aš manau, kad yra tikrai vadovo kompetencijos klausimai. Ir aišku, tarp tų ministerijų tas bendradarbiavimas galėtų būti dėsnis, bet situacija yra tokia, kokia yra. Aišku, antruotu, kadangi šitas gerimas Kastutį, ten dabar paminėti skaičiai, kurie buvo įsisavinti, europiniai pinigai, būtent skirti šitom apiekom. Ir ar čia kitą kartą nėra to mūsų dalyko, yra pinigai ir jam. O
kad va, ten nesubalansuoti tie dalykai, kad va, sakykime, vieni gamina kūrą, o kad tą kūrą nėra kur realizuoti ir kaip jį pavesti tą energetiką. Bet pačiu nuomu, kas čia vyksta šiandien Vilniuje. Aš va, eilinis Vilniaus gyventojas ir matau, dabar man šiukšlės kur bandyti ten yra. Aš matau chaosą ir nevaldomą situaciją. Tai chaosas kyla dėl to, kad kada buvo strateguojama ir galvojama, kaip šiukšlės atliekos turės būti tvarkomos, tai nebuvo gerai apgalvota visa gamybos grandinė ir nebuvo jinai įgyvendinta pilnai tokia apimtimi, tai kaip turėtų būti. Kartais valdymo priemonėmis galima išspręsti tai, bet ir vėlgi šitoj grandiniai kartais galima defektą pašalinti. Tačiau šiuo atveju vėl atsiranda interesų konfliktas ir intrigos. Yra intriguojama iš visų pusių absoliučiai ministerijo. Tai sakant, visi svaido karšto bulvį ir nenorėdami prisimti atsakomybės, tai yra suprantama, kad jeigu atlikos turi būti deginamos, tai kodėl turėtų savartinas jas priimti, saugoti, jeigu jas turi būti deginamos. Jeigu nėra gamyklos pastatyta, tai kažkas turėtų būti kaltas, bet geriau tada kaltinti kažką, tai, sakykime, bet ne save, bet ko kitą ministeriją. Jeigu yra operatorius, kuris turėtų operuoti tas, jis gali atrasti sprendimų, netradicinių, kitokių sprendimų. Jeigu atliekos yra sertifikuotos, jos tinkamos deginti, jas galima išvežti ir ne tik Lietuvoje, jas galima ir kitur išvežti, netgi parduoti galima. Tačiau operatorius vėlgi neturi gebėjimų, bet turi didžiulį norą uždarbiauti ir būti tarpininku šitoj situacijai, neturi pakankamų gebėjimų tam, kad atliekos būtų sertifikuotos, bet būtinai nori žaisti ir šitos žaidimus. Taip, jis už šią kalbą eina apie Engerus Mamą. Taip, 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 būtent apie jį, tai yra privatininkas, kuris labai keistais būdais vėlgi atsirado kaip statytojas, paskui pasirodo, kad jisai yra ir operatorius. Sudarytos labai keistos tokios sąlygos, vėl tokiai rubikonio tipo įmoniai, kurie ateina su 20 metų, o pajėgumų vykdytis savo priedermių neturi. Ta rodo tai, kad jie nesugeba sertifikuoti atlikų, o kad nesertifikuotas atlikos negali būti, tarkim, eksportuotas kažkur išvežtos, galų gale nesugeba susitarti. Tai tada, kas kaltas savartynas, lygtai, arba kalti tie, kas neteisingai suplanavo, bet jie, jų kaltė irgi yra. Nu ir matau vėlgi, matau ir Vilniaus savivaldybės tam tikrą neįgalumą, todėl kad reikėtų kirsti per šitą mazgą, baigti su tokio operatoriu, kuris yra neįgalus, perimti viską į savivaldybės rankas ir valstybė daug kur, arba savivaldybė šiuo atveju, daug ką gali padaryti efektyviau ir tikrai pigiau žmonėms. Bet kažkaip tai nesinori šito veikėjo imti ir ištrenkti. Kaip reikėjo kažkada kapoti Rubikono mazgą, bet jis niekaip niekada nebuvo nukirstas. Nes savivaldybė visą laiką turėjo globėjų, taip ir dabar kažkaip keistai šitas mazgas nekirtamas, nepjaunamas, nors funkcijos neįvykdytos, nevykdomos. Taip, žinot, ir tada chaosas. Vieni metą ten, kiti metą ten, tam karšto bulvių. O galų gale tik tais kyla tarifai gyventojams. Štai va, tokia istorija, kur normaliais, reikliais valdymo būdais, net ir dabartiniam stovi, galima kažkokį atrasti sprendimą. Eksporto, dar kažko. Bet pasirodo, ne, nu tai to tokie daliniai, sprendimai, kad reiškia vėl į savartyną bus kraunama, kada ten bus 3 metam, 10 metų bus pasakyta, kada bus pasakyta, ar bus ištuštinta, ar bus pajėgumai tokie, kad pajėgs ištuštinti, ar o jeigu bus tokie pajėgumai, kad pajėgs ištuštinti, vadinasi, bus pertekliniai pajėgumai. Tada pradės dirbti neefektyviai šitą deginimo gamyklą, kada reikės jau priminėti atliekas tiesiogiai. Tai visą tai man skamba labai jau tai fantasmagoriškai. Aš matau, kad visi tie administratoriai ir valdytojai, kurie valdo, nesugeba, negabus yra. Aš
kaip kažkada vadybos profesorius, tiesiog sakyčiau, sės du. Ir į visas pusės. Supratau. Gerbiamas Rinai, bet pačio matymas, kas vyksta, bet gerbiamas Kęstutis susiminė, kad kaip būtų tas Gordijaus mazgas tik su Rubikonu, tiek čia galėtų būti, jeigu nestovėtų kažkas iš politikų kažkur, tai čiagi be mūsų brolių ten tokie dalykai. Tai manęs, kad aš tas kur... Ne, jokių būdų, tik tai vat tavo matymai, kad jis... Tai jo, aš esu Linas Balsys, kad įrašu nesipainėtų kitas Linas. Tai... Aš manau, kad čia Kęstutis sakė, chaosas ir nevaldoma situacija, aš manau, kad yra chaosas ir valdoma situacija. Valdomas chaosas, nes atliekų verslas, atliekų visa tvarkymo sistema, nepaslaptis Europoje ir pasaulyje, tai yra tokia labiausiai neskaidriausia, labiausiai galimai mafijos įtakota, reiškia, sritis. Mes atiminame Italijoje Neapolio šiukšlių tokį streiką ir taip toliau, kas dėjosi, kai kurie dalyviai šito verslo nusprendė parodyti, ką jie gali. Tai dabar kas vyksta Lietuvoje? Lietuvoje tos ekologinės katastrofos, jokia čia ne naujiena, prisiminkim dabar jau aprimusi skandalą, bet ekologinė katastrofa vis dar neišspręsta su statybiniu atliekų saugojimu tą aikštelę, kur kaunas augo vietoj 5 metrų, užaugo 15 metrų. Įmonė, kuri turėjo ėmė vartų mokestį už tai, kad atvežo statybinės atliekas ir už tuos pinigus turėjo jas ten trupinti, gaminti statybinės medžiagas ir perparduoti, nieko to nedarė, reiškia, kaupė pinigus auksinius kiaušinius, kol įvyko ekologinė katastrofa. Aš po šiai dienai negaunu atsakymų iš prokuratūros, ar jau nustatė tą aplinkos apsaugos departamento inspektorių ar atstovą, kuris turėjo kontroliuoti, kad kalnas aukštesnis negu 5 metrai ir pradėti dėti baudas ir stabdyti veiklą. Kol atėjo aplinkos apsaugos komitetas skandalas, čia nekur dėti, iš tikrųjų baisu. Ir dabar toliau viskas neišspręsta. Kas vyksta dabar? Čia minima Rubikoninės visoks ir taip toliau. Tai aš manau, kad dabar jau atliekų verslas peržengė į aukštesnį lygį negu Rubikoninės. Ir aš dabar šituos kitus vaikinus pavadinčiau MBA lygos žaidėjai. MBA nuo žodžio mechaninis biologinis apdorojimas. MBA lygos žaidėjai. Kas vyksta? Žiūrėkit, 2020-ais, ne, jau atėjus ministrui Mazuroniui. Atėjus ministrui Mazuroniui, staiga organizuotai pradedamos statyti tos mechaninio biologinio apdorojimo gamyklos, įsisavinant ES pinigus. Viena kainuoja apie 35 milijonai eurų. Per visą Lietuvą 350 milijonų eurų. Aš neminėsiu čia vardų, pavardžių, įmonių pavadinimų, nes minėti, čia visi minėti energijos manas, dar kitos, bet minėti šitoj situacijai konkrečias įmonės kartais gali būti labai netikslu, nes už vienos įmonės gali slypėti kita įmonė, už vienos pavardės kita, trečia, penkta, kur yra ta viršūnė, už kurios slypi kažkoks vienas, du ar trys ar keturi žmonės, mes šito nežinom. Ta galbūt kokia nors tyriamoji žurnalistika ar kiti tyrinčios institucijos galėtų nustatyti. Tai kas dabar atsitiko? Padedant ministrui Mazuroniui, tos lėšos buvo labai greitai įsisavintos, pastatyti įrengimai, kurie nebetitinka šių dienų, jau Europoje tokį niekas ir nebestato, bet įsisavinta buvo greitai ir buvo galvojama, mano manimo, aš taip sakant, čia mano įžvalga, buvo galvojama taip. Čia yra pelningas biznis, pirmas biznis, gavom Europos pinigus, pastatėm. Antras dalykas, toliau mes savo ten gyvensim labai gerai, gaunam vartų mokestį, plus parduodam į antrinę žaliavas tai, ką išsirušiuojam. Tai yra dideli pinigai. Kas dabar vyksta? Kadangi čia yra mafijinio stiliaus verslas, tai čia kariauja klanai, mano manimu. Tai štai pasirodė, kad kitas klanas nenorėjo taip lengvai atiduoti savo grobę, kuris tą seniai darydavo. Vežėjai seniai tą daro, surenka šiukšlės, jas nusiveža į savo atrankos aikštelės, kurių čia Vilniuje yra ne viena, ten išpila tą šiukšlės, atsirenka, ką reikia, ką galima parduoti, reiškia, kas vertingai antrinės žaliavas, o visa kita veždavo į sąvartyną. Dabar jie viską veža į MBA, bet jie daro tą patį, jie ir toliau atsirenka tai, kas vertinga, o į MBA nuveža tik tai, kas nevertinga, anksčiau veždavo į sąvartyną. MBA pradėjo suprasti, kad MBA lygos vaikinai pradėjo suprasti, klausykit, nu biznis, čia kažkaip vien iš vartų mokesčių nepragyvenam, negerai čia biznis, tiek pinigų čia kainavo viską. Ir dabar kas vyksta? Tuo pat metu Klaipėdos Fortumas, kuris degino, staiga užsidaro, ne? Nebepriima. Nors Klaipėdos Fortumui visada trūko atliekų. Netgi buvo sulaikytas kontrabanda, laivas iš Airijos, kuris turėjo tranzitų praplaukti, jis pasirodo nuplaukė tiesiai į Fortumą ir ten buvo deginama.
kaip jam trūksta atliekų. Dabar sakoma, nekur dėt, vaja kas dedasi. Aš manau, kad netiesa. Jeigu kas nors suruoškim kokį ten žygį į tą įmonę, pažiūrėkim, kiek ten tų vietų, kur ten galima dėti ir tikrai negalima dėti. Bet, žodžiu, mano manimo veikia koordinuota sistema sukelti įtampai, čia maždaug Italijos atliekų mafijos stiliumi, sukelti įtampai, kad būtų galima skubiai prastumti dar kokius nors ir deginimo projektus. Kodėl Vilniui, ypatingai Vilniui nereikia atliekų, aš gal per antrą ratą pakalbėsiu, kai kalbėsim apie žiedinę ekonomiką, aš esu bendrauju su Europos komisija, turiu jų atsakymus, turiu jų paskaičiavimus, kiek čia tų atliekų realiai gali būti ir turėtų būti ateityje. Tai viską paskaičiavus matyti, kad atliekų deginimas nėra perspektyvus arba netokio pajėgumo, kaip čia norima statyti. Tai štai būtent dėl tos priežasties netmečiau galimybės, kad NBA lygos vaikinai įsisavinę jau pinigus už statybą, sakys, pasimkit savo tos NBA, mes traukiamės iš biznio, tegu atitenka savivaldybė. Savivaldybės nepajėgios bus išlaikyti tų NBA, viskas atsiguls ant žmonių pečių. NBA iš vis nereikėjo statyti, čia buvo mano manimo, nu, jeigu nenusikaltėliškas, tai labai aplaidus ir neatsakingas projektas, nes jeigu tas lėšas būdami investavę į pirminį rūšiavimą, kai rūšiuoja patys gyventojai, tai viską mes patys būdami išrūšiavę, už šiukšlių išvežimą mokėję pigiau ir visi labai gerai gyvena. Arba nieko nemokėjo. Ir tos antrinės žaliavos ten atitektų ir toliau, kam atitenka, nes man kaip piliečiui, kuris rūšiuoja, tai nekainuotų išvežimas, tik to, tegu kas nors pasiema ir parduoda tas antrinės žaliavas ir perdirba. Čia verslas gali ir turi dalyvauti. Taip kaip vyksta dabar, tai yra tiesiog Europos Sąjungos pinigų išgrobstymas su ministerijos pagalba. Supratau. Nu, jau matau, kaip ant sprendžiamų vienai bet kokiu atveju, turbūt sutiksit, net vienas paminėjo Italiją, ir jau buvau stažuoti kelis kartus Jungtinėse Amerikos valstybėse, ir visur man tą patį sakydavo, kas liečia šiukšlės, čia yra mafija. Ten valdo ir nori, nenori, kas garsiam, kas samiau, tai čia galbūt iš tikrųjų užsimata apie tam tikrus konkurencinius dalykus ir žaidėjų vienų kitų pašalinimo iš verslo ten yra. Ar nemato čia irgi tų elementų? Nedalėjo jokiuose mafijinėse struktūrose, mano vienintelis rūpestis, kaip miesto vieno iš vadovų. Ne, čia tikrai ne miesto šmežo. Aš ne apie miesto vadovus, kažkodų apie verslo. Mano vienintelis rūpestis, kad miestas nepaskęstų atliekos. Buvo bandomas padaryti, demaršas vienos iš kompanijų vežėjų, būtent atliekų vežėjų sustatymas. Įvertinkit, jeigu galite. Nu, visi skaito spaudą ir matėt, kas vienos įmonės mašinos sustojo prie vartų ir po to greitai jas išsiskirsti ir išvažiavo kitur. Bet norėčiau pataisyti kolegas, galbūt ir nežinot, nuo birželio mėnesio yra draudžiama persikratyti atliekas kitose aikštelėse. Negalima to daryti ir tai yra reguliuojama. Vis tiek. Žiūrėkit, nedaro šitą, nes yra didžiulės baudos ir to nedaroma yra nuo birželio mėnesio, viskas važiuoja į įrenginį. Tai čia vienas dalykas. Kitas dalykas yra replika geriau to mušio. Aplinkos ministerija nustato visą politiką ir taisyklės. Savivaldybė neturi galimybių pakeisti aplinkos ministerijos taisyklės dėl saugojimo, dėl kitų dalykų. Ir nereikia rodyti pirštais ten, kur nesinodo. Galbūt ir norėtųsi į savivaldybę pabaksnuoti, bet dėja atsakinga už šitą ministeriją. Ir įvardinkim viską, ką gerai Ignas Balsys pasakė. Apskritai šita sistema tokia neturėjo būti pradėta. Vakar turiu aš tą interviu, čia 15 minučių labai aiškiai buvo pasakyta, kad buvo ilgai svarstoma, kaip daryti, kokiu keliu Lietuvą pasukti. Ir jeigu mes nepasitikim savo žmonėmis, valdininkai, tie, kurie tada turėtų dabar prisimti politinę atsakomybę už tą sprendimą, tada jeigu mes nepasitikim savo žmonėmis, kurie galėtų pirminį tą rūšiavimą viso to įrenginio vaidmenį atlikti patys namie ir turėti dar finansinę paskatą, tai atsiprašau, mes netikim savo žmonė. Ir tie valdininkai, kurie priėmė tą tokį dalyką, kur buvo vakar akivaizdžiai, 235 milijonai eurų šitai sistemai, kuri dabar jau ant bankroto ribo. Galiu pasakyti, Vilnius ne paskutinė. Griuvo Klaipėdoj, griuvo Marijampolėj, griūna kitur. O jie traukėsi. Jie traukėsi, todėl kad nebeturi kur dėti to kako, jeigu turiu pratesti, gerbiamas Linas Balsys apie žiedinę ekonomiką, tai turėjo būti ir deginimo renginiai. Kokio jie pajėgumo? Dabar akivaizdu, kad jie reikalingi pagal šituos parametrus, kuriuos sukuria tos gamyklos. Taip, todėl didesni pinigai. O jūs pabandykit eksperimentą namie padaryti. Pasiimkit savo šiukšlių dėžę ir gražiai išsidėliokit visas atliekas. Ir kiek jūs gausit mišrių atliekų, tas, kas turėtų būti į deginimą važiuoti? Nu, turbūt trečdalį, ne daugiau trečdalį, visa kita.
nedaugiau. Ir visa kita yra petas, stiklas, popierius ir kitos metalas, kokie tai bankutė, bet tai yra, nu, tie dalykai, kurie gali būti perdirbama pradžių. O 30% tik tai yra, turi būti utilizuojama. Ir tai viskas pleška dabartinėse technologijose, bet kiekiai to deginimo yra žymiai mažesni negu dabar. Ir vat apie tai reikia šnekėti, kad 2010 metais buvo padaryta klaida, ir dabar ta klaida mums visiems atsiveria į pinigus, kuriuos turi sumokėti gyventojai. Noriu pastebėti, kad Vilniaus savivaldybė dėjo visas pastangas, kad kaina gyventojai neiššoktų, buvo gąsdinama, 250% pabrango. Kiek pabrango? Jūs turbūt net nežinote. 25%. Vienu centu euro kvadratinė metrui nuo 0,08 iki 0,09, tai čia ne 25%. Tai čia yra tik tai vienu centu kvadratinis metras. Mes sugebėjom taip sutvarkyti visą šitą ir prispausti ir vežėjus, ir ne tai, kad prispausti, bet dėrėjome su jais, kad nu, negalima didinti kainą. Vežėjai mus padavė dabar į teismą tą tarybos sprendimą ir nori ant viršpelnių, kurie yra 12-13 centų už kvadratinį metrą nori gauti. O mūsų paskaičiavimai rodo, kad ten yra, va čia yra didžiuliai pelnai, buvo susidedami. Plius jie ten atsikratydavo. Geras buvo Ginevičiaus viceministro laiškas paskutinis į savivaldybę. Jūs neveškite į Kazokiškas, leiskit vežti pervežėjim, vėl prasikratyti tas atlygą. Buvo toks sakinys. Galbūt taip gerai būtų išspręsti tą problemą. Kas čia dabar patys nusižengia savom taisykliam? Tai atsiprašau. Tie žmonės, kurie dirba atsakingą darbą ministerijose, turėtų žymiai atsakingiau. Nu, vienu vietu spaudyti, dabar žmonės perdinėja į tą kvadratinius metrus, kitai tai... Kas yra taisyklės dabar, bet mums jas nustato aplinkos ministerija. Gerai, bet žiūrėkite, šitas... Jau netrinktis, jūs pasirinkat kvadratinius metrus. Žiūrėkite, pirmas, ten vienas dalykas, su daug ko galėčiau sutikti, su to, ką jūs priimt, tikrai labai atidžiai klausydamas, tai man, pavyzdžiui, gerai, sakykime, ministerija kalta, savivaldybė nekalta, nu, visada yra meras ar vicemeras, visada yra ministras, ar čia tie žmonės negali su eiti sukontaktuoti? Mes pačiu pradžiu sakėm, kad mes kontaktavom, tik tai perėmėmės tą sutarties, tą patį sutartį, kai mes ją pamatėm. Mes iš karto reagavom į tos sutarties punktus ir iš karto kreipėmės į aplinkos ministeriją. Užtikrinkit savo taisyklėmis galimybę saugoti tą daiktą, kuris bus pagaminamas. Akivaizdu, kad jo nebuvo kur dėti ir jau ir prieš metus. Aplinkos ministerija nepajudino nei piršto. Gerai, supratau, dabar šitas Gintarai, vat pačio akim žiūrint. Nu dabar vat ten bežiūrint, čia buvo ne dešimtmetį, kelis metus atgal, bet šiandien situacija yra tokia kokia yra. Pačio va dabar jau kaip ir pereinam į tokį nors, kodėl vyksta, bet ir su tam tikrų pasiūlymų tenzi, ką vis tik tai reikėtų daryti. Nors tiek yra ši situacija yra, reikia priiminėti sprendimai. Ką va daryti va dabar Vilniuje šitoje situacijoje? Nes čia tu, kaip pasakyti, čia galima kažką baigžėti ir sąmokslo teorijos, bet kartais to sąmokslo teorijos jos pilnas ten yra, negali padėti ten yra. Čia aš manyčiau, kad kažkoks gvardijos mažgas ir konkurencija tam tikrų šios verslo žaidėjų matau ir ten ministerijos tam tikrų nesusišnekėjimų, bet vat... Konkurencija, nu, dėl ką padaryti, aš pats nesu jau toks labai geras specialistas atlikų tvarkymo, tai aišku, aš ir vienas neįspręsiu čia tų dalykų, bet, nu, vat, jeigu replikuoti dar Linui, vicemerui, tai šiai dienai, bent jau kiek aš suprantu, jeigu žiūrėti šios dienos situaciją susidariusią, tai didžiausia problema buvo dėl vietos, kurie būtų galima saugoti susikaupęsias atlikas. Ar ten metus, ar du metus, ar tris metus, čia tarsi yra diskusija. Tai šioje vietoje vat, visa ta problema iš to ir atsirado. Tai aš tikrai netikiu, kad savivaldybė, atliekų tvarkymo centras, tarpininkavo centrui, negalima buvo mieste numatyti kažkokios vietos, ar su energijos manu pasirašyti papildomą kažkokios sutartį, aš nežinau kaip, bet aš tikiu, kad Vilniaus miesto savivaldybė galėjo tą dalyką padaryti ir anksčiau, bent jau kaip tokį nu, atsarginį variantą, ir dabar tos situacijos nebūtų buvę. Vieno dalyko, ko aplamai pasigendu iš daugelio specialistų, mes dabar visi šnekam, kas yra blogai padaryta. Kas yra blogai padaryta, blogai padarė, tada kažkokia sąmoklo teorija, čia kažkokia mafija susikūrus ir taip toliau, bet tuo metu buvo kažkokia tokia priimta politika, kad, nu, tarkim, bus statomi 10 tų
MVA centrų. Kodėl energetikos ministerija tada nereagavo, kad jeigu 10 perdirbimo centrų, tai bet kažkas tai turi ir to perdirbimo energiją. Jos studijas irgi pakorins, kad tokio atveju aplamai, jeigu mes šnekam apie atlikų tvarkymą, tai turėtų būti ne energetikos ministerijos, iš vis čia turėtų mažiausiai būti. Nes visada taip atsitinka, jeigu mes išdalinam POM gabaliuką funkcijas, ypatingai tai per ministerijas, per valdininkus, galutiniam variantė, vicemeras sako, čia viskas yra aplinkos ministerijos taisyklėse, sutartis pasirašo, tada aplinkos ministerija skiria lėšas, sutartis pasirašo savivaldybę, tada energetikos ministerija turi statyti kažkokias kogeneracinės elektrinės ir galutiniam variantė viskas taip susipina, kad prasideda kažkoks bulio žaidimas. Tai toj vietoje, bent jau čia, manau, klaida tikrai didelė, nes jeigu politika formuoja atlikų tvarkymo aplinkos ministeriją, tai turėjo suformuoti ją iki galo, tai nuo šiukšlių surinkimo perdirbimo iki jūsų deginimo ir pavirtimo elektra galutiniam variantė. Ten galbūt energetikos ministerija galėjo įsijungti tik tai tame, kad už kiek tą elektrą reikėtų pirkti ir taip toliau, bet visą tą procesą palikti vieniems. O dėl, tarkim, šiukšlių saugimo vietos, čia, manau, pilnai savivaldybės lygmenį galima buvo susitvarkyti. Ir vėl grįžtam prie tos temos, kad kritikuoti galim daug, bet šiai dienai jau yra kažkokia situacija susidariusi, jau yra investuotas lėšos į tas gamyklas, jau tų, aš kiek suprantu, gamyklų nebelogiška būtų atsisakyti ir uždaryti, tai pagal šitą situaciją reikėtų ir modeliuoti viską. O dėl šiukšlių ir rūšiavimo aš jas pats asmeniškai rūšiuoju, tai puikiai suprantu, kiek yra plastiko, kiek yra popieriaus ir tą galima daryti ir be kažkokių, tai ir dabar tos taisyklės yra aplinkos taisyklės, leidžia tos šiukšlės rūšiuoti, leidžia statyti konteinerius šiukšliam atskirom rūšim ir manau, kad tą skatinti gali ir pati savivaldybė savo iniciatyvą ir kartu su aplinkos ministerija ir manau, kad tų šiukšlių apimtis galėtų taip mažėti. Bet kažkada, tai ten prieš kokių 8 metus, tai buvo šnekama labai versijai, tai buvo daug konteinerių Vilniaus mieste pristatyta, jau buvo po truputį pradėti žmonės skatinti tas šiukšles rūšiuoti, bet kažkaip tas darbas nurimo ir po kol kas net nematau nei jokių skatinimo mechanizmų žmonėms tai daryti. Nes kai aš dirbau savivaldybėje, tai didžiausia problema buvo tokia, kad žmonės rūšiuodavo tas šiukšles, bet jas vis tiek reikėdavo perrūšiuoti. Reikėdavo vis tik vežti į įrenginį, nes jeigu padaryti iš to šiukšlės antrinės žaliavos per kažkokį tai biznį arba perdaryti jas, tai kaip vaizdys plastiką perdaryti negali, jeigu ten bus atliekų kažkokių, tai vis tiek turi vežti į įrenginį atrūšiuoti. Galbūt kažkas bus stiklo buteliai metas, kažkas ten bus kažkokį plastiką nešvarų metas, kažkas su kažkokiam tepalais ir taip toliau. Tai vis tiek tas yra perdirbama. Ir buvo tokia kuriozinė situacija kažkada, tai kad atvažiuoja šiukšlių mašina, paima išrūšiuotas atlikas į tą pačią mašiną supilą. Ir toj vietoj tas rūšiavimas irgi skatinimas žmonių rūšiuoti, aš sutinku, kad jis turėtų būti eiti palaipsniui, kad pas kiekvieną namuose atsirastų šiukšlių dėžės, užsienį įvairių variantų, yra ten maišelių spalvų ir kitų dalykų, bet aš manau, kad čia yra daugiau tokio auklėjimo priemonė. Tai tikrai ne, jeigu priimtume mes sprendimą nuo šiandien rūšiuoti atlikas, kaip minėjom simeras, kad rūšiuojam atlikas, viskas, dabar va čia popierius, čia plastikas, čia stiklas, tai vis tiek tas šiukšles reikės perrūšiuoti. Taip maloniškai. Gerai, Kęstuti, ten vis tik tai aš kai kalbu, girdžiu apie tų ministerijų nesusišnekėjimą, nepaisimą ir nesusikalbėjimas. Ar neklausimas, vis tik tai yra viena vyriausybė, yra premjeras, kas čia turėtų įsikišti tokiai situacijai? Žinot, vis dėlto tai yra sritis, kurie yra tam tikras monopolis. Ir taip jau yra viešo sektoriaus valdyme nusistovėjusi tokia jau faktiškai opinija, kuri paneigia liberalų, aišku, iliuzijas, kad geriausiai monopolinėse srityse veikia valstybė, o ne kažkokie privatininkai, kurie įsileidžiami. Štai kas įvyko. Kada reikėjo įspręsti atliekų klausimą, galėjo būti naudojama dvi filosofijos. Pritariu čia pasakyti tai minčiai, kad galėjo būti naudojama filosofija tokia, kad mokami žmonės, tai reikės investuoti į apmokymus, į brošiūrėlės, į knygelės, truputėlį patarimus, galų galiai į tam tikrą drausmę, kada neims iš gyventojų, kada tiek, kas jam atliekas, kaip Vokietijai, pažiūri maišelio vidų ir palieka atgal tą maišelį, jeigu jame yra kas nors ne visai teisingai padaryta. Tai tokia drausmės filosofija ir elgesi. Tai
į tą buvo galima investuoti. Bet aišku, daug paprasčiau, kada reikia 10 kurti įstaigų ir pastatyti daug pastatų, aikštelių aptverti, visokių prietaisų pripirkti. Tai čia tada yra 10 ar net keli iš jūsų interesantai, kurie atranda kelią pas kažkokius valdininkus, kurie įtikina, sako, šita filosofija yra teisingis. Tai jau tada buvo padaryta klaida, renkamės filosofiją. Dabar, kai jau yra padaryta klaida, reikia gyventi su to, kas yra, pinigai išleisti. Bet ir dabar, bet tada jau buvo irgi užmėgsta tai, kad jeigu tu statai, tu paskui dar ir operatorium tapsi. Taip ir vyko. Taip ir vyko. O ten dar vėl akcininkai pradėjo trintis, o tie operatoriai, jie ne visai patirties turi. Jie nesugeba sertifikuoti šitų atliekų. Nesugeba. Nesertifikuoja. Tai dabar nesertifikuoto atliekų negali priimti Klaipėdos veikianti jėgainė, ar ne? Nu, kiek aš suprantu, negali. Eksportuoti negali. Nu, eksportuoti negali. Tai nu, kažką negali padaryti. Tai dabar gaunasi taip, kad reikėtų padaryti išvadas, tai bent jau šitam chaose susigražinti valstybei, nu, aš turiu omeny valstybę ir savivaldybę, įskaitant. Valstybei savo rankas visą šitą ūkį pasakyti, gana mums čia tų liberalių žaidimų su tais privatininkais, kurie neva kažką geriau padarys, bet visos pasigalnas tik brangiau. Jie prikiš į savo interesą, į bet kuriam žingsnį, paslėps eilę visokių kaštų, kurių mes net neįsivaizduojam, tiek, kad jiems reikia gaminti savo pelną. Tai kitaip nežaidžia privatininkas. Valstybė žaidžia, gali žaisti, savivaldybė gali žaisti piliečio arba gyventojų interesai. Aišku, gali būti, kad neefektyvu dėl to, kad sako, tradiciškai mąstoma, kad valstybė neefektyviai žaidžia. Tai tada statykime gerus vadybininkus. Mokėkim geras algas ir darykim gerą, efektyvę, va čia gali būti privatininkai, kontrolė. Ar pakankamai efektyviai valdoma, ar pakankamai gerai valdomas šitas ūkis. Ir turėsime rezultatą. Tai aš matau diskusijas Vilniaus miesto savivaldybėje, sprendimo nėra. Noras va šitą vėl besiformuojantį Rubikoną bent jau Vilniuje nukirsti, pakol kas jo nėra. Ačiū. Gerai, dabar aš atsiprašau labai Lino. Aš gerai, aš pabaigiu. Šitas, ne, kadangi 5 minutės turi išėjti kitas. Tai kirstrai, man irgi posėdės. Žiūrėkit, aš labai norėčiau sutikti jums replikuoti. Neužmirškit, kad sutartis yra pasirašyta. Bet ir jos nevykdo. Gerimas Kestutis. Yra teisiniai dalykai, kuriuos reikia gerbti ir teisę. Jeigu mes kirsim tai beatodariškai ir po to miestiečiai turės sumokėti už tonų kirtimo pasiekmes, nepamatuotas, tai lengva jums čia pasakyti kirskit. Yra teisiniai dalykai, kurie sutarti yra ir baudos už nutraukimą ir visą kitą. Dabar renkama medžiaga, noriu informuoti, bet renkama medžiaga, visi pažeidimai fiksuojami. Paprašyta 21 dieną šiandien pateikti visą energijos mano galimybės, ar jie gali vykdyti, negali vykdyti. Taip jau prisikirtome šitą. Mes prisikirtom to Lietuvoje tiek, kad dabar turim chaos. Žiūrėkit, bet kirtimas teisinis ir turi būti toksai. Taip pat būtent apie teisinį dalyką reikia ir kalbėti. Ir tas yra daroma. Tas yra daroma. Kitas dalykas noriu pasakyti apie vadovą repliką dar jūsų. Vatso direktorius yra teisingumo viceministras ir jis puikiai žino įstatymus. Tai va šiuo metu, ačiū Dievui, kad žmogus, kuris vadovauja šitai sudėtingai labai sferai, jis puikiai žino įstatymus ir puikiai žino, kaip tie įstatymai veikia. Ir neįstatymiškų kelių kirsti, nutraukti, negalima taip ir, nes teisinė valstybė. Bet ar aš sakiau, kad neįstatymiškų kelių? Bet jūs sakėte, nukirsti. Aš sakiau, kad jie nevykdo savo įpareigojimų. Mes vertinam tą teisinių kelių, kad tai turi būti civilizuotų kelių padaryta. Akivaizdu, energijos namas, jeigu nesugeba vykdyti, jis turi pasitraukti. Kiek žinoma, šiandien Seime yra užregistruotas vieno Solomakino pataisa, jeigu jūs mane pataisykit, Seimo nariai esat, dėl to, kad racijai, vacijai gali vykdyti operatoriaus funkcijas. Ką mes ir ką jūs dabar ką tik pasakėt, kad šitie vacijai ir racijai galėtų būti operatoriais. Aplinkos ministerija 10 metais savo sprendimu buvo šitą uždraudusi.
vėl interesų. Ir bet klausimas, tada buvo interesų tarimai, kad tai yra neskaidru. Atsiprašau, tai jeigu tai yra miestiečių sukurtos organizacijos, tai kas gali būti skaidriau, tai šitų vacų neužsidirbime yra problema, o sukontroliuoti, kad visa sistema veiktų. Ta kontroliuoja ir politikai, ir taryba, tvirtina jų tarifus pagal ekspertų paskaičiavimus ir jokios uždidintos kainos net neįmanoma būti. Jeigu mes kovojam už miestiečių gerbūvį ir sugebam tik vienu centu pakelti, apie kokius didžiulius raco pelnus kalba Mazuronis savo vakarykštėm interviu, kur baimė buvo atsit, kad racai užkels kainą. Ne racai kelia ar kainą. O tokios neaiškios struktūros, kurios yra sukūriamos specialiai konkursams, laimima, statoma ir po to bandoma operuoti. Ačiū, kolegos, atsiprašau, turiu bėgti. Lėdai. Gal apibendrinsiu kelias mintis ir lėksim. Čia yra bent kelių lygmenų, yra bent kelių lygmenų problemos. Aš pasakyti. Čia yra bent kelių lygmenų problemas. Iš vienas lygmuo yra tas valstybinis Seimo lygmuo, kitas lygmuo savivaldybių. Bėda ar privalumas, nežinau, bet faktas yra tas, kad atliekų tvarkymas pagal įstatymą yra išimtinai atiduotas savivaldos funkcijai. Čia federalinis lygmuo, nieko mes negalim kištis. Seimas priima įstatymą, bet įstatymas sako, atliekų tvarkymas yra visiškai savivaldos teisė. Kaip jie tvarkys, kokią sistemą taikys, kokią rinkliavą nusistatys ir taip toliau ir taip toliau. Yra tik vyriausybės tam tikros taisyklės, tam tikros rekomendacijos, pagal kurias, pavyzdžiui, na, gali pasirinkti, ar bus rinkliava pagal gyvenamą plotą, ar bus rinkliava pagal atliekų kiekį. Kažkodėl tai Vilniui, pavyzdžiui, pasirinko savivaldybė pagal gyvenamą plotą, nes taip yra daug pigiau ir paprašiau jiems surinkti tuos pinigus. Žmonės to yra labai nepatenkinti ir aš manau, kad tą tvarką ateityje tikrai pakeisim, kad būtų pagal realiai šiukšlių pagamintą kiekį. Čia tų sistemų gali būti įvairių ir siūlymo šiose teikės, tai gaila, ne visi įsiklauso. Tai, o kai kalbam dabar apie tą valdymo lygmenį, tai čia vėlgi, turbūt 2 ar 3 metus, aš esu aplinkos apsaugos komiteto narys, net darbo grupė dalyvavau vienoje, kur buvo bandymas sukurti naujovišką atliekų tvarkymo sistemą. Tas bandymas taip ir dar nesibaigė. Nes susikerta savivaldybių interesai, būtent tie vacai, racai, kaip jie valdomi, kas kiek gali, kas yra akcininkai, kiek gali būti savivaldybių. Vienas didelis, kitos mažos, vienas kitom primoka ir taip toliau. Ar jos gali vykdyti ūkinę veiklą, tai ką atsakė Linas Kadaravičius išėjęs, kad įregistruota pataisa, bet čia dar diskusija nebaigta, nes tai reiškia, kad naikinamas privatus bet kokia iniciatyva, bet koks privato verslo dalyvavimas, nes savivaldybės įmonė, aišku, kad jinai bus ta, kuri viską ir darys, reiškia, privatininkai bus išstumti. Gal susitarkim, aš taip sakant, 100% nuomonės neturiu, aš šiaip už rinkos ekonomiką, už privataus verslo dalyvavimą, kas yra, jeigu daroma skaidriai ir konkurencingai, tai konkurencija padeda kainas reguliuoti. Jeigu viskas atitektų vien tik tai savivaldos įmonėm, galim galvoti, kad tai gali irgi būti na, tam tikras monopolizavimas. Bet jeigu traktuotume iš kitos pusės, kad atliekų tvarkymas yra ne verslas iš viso, o būtinoji paslauga, kurią privalu suteikti, jokio pelno niekas nesiektų, būtų viešosios įstaigos, kurios tik tai reiškia, atlieka paslaugą ir save išsilaiko, gal čia reikia ir apie tai kalbėti, bet ta diskusija dar nebaigta. Įstatymas taip ir nepriimtas dėl interesų susikirtimo. Savivaldybėms svarbiausia, atskirkit komunalinį srautą gyventojų nuo gamybinio srauto. O kaip sakau atskirt, jeigu vienam daugiabutyje viršuje gyvena gyventojų, apačioje yra kepyklėlė ir kavinukė. Ir tai jau kirpiklėlės ir kepyklėlės tos pačios atliekos bulvių lupinas bus gamybinis srautas ir jau savivalda nori jos išskirti ir kitaip mokestinti, o gyventojų bus kitaip. Yra daugybė tų interesų susikerta ir todėl reikia turėti aiškią gerą diskusiją visuomenėje naujam Seimui ateinant ir žinot, kas vyksta. Aš pradžioje pasakysiu apie žiedinę ekonomiką, noriu porą sakinių apibendrinti. Europos Sąjungoje ateina visiškai naujos iniciatyvos, dabar yra gairės, jos netrukus virs direktyvomis, kurios bus Lietuvai privalomos. Pagal žiedinės ekonomikos principus tai yra didžiulis dėmesys, turi būti skirtas perdirbimui ir pirminiam rūšiavimui. Paskutiniai priemonės, savartinai turi išnykti iš viso, paskutinė priemonė lieka deginimas, bet deginimui pagal žiedinės ekonomikos įgyvendinimo principus turi likti apie 10%. Ir čia, kadangi mano rinkėjai labai nepatenkinti tom atliekų deginimo klonojimo gamyklom, Gariūnuose, ten Trakų Vokės gyventojai, Lazdynų gyventojai, Panerių gyventojai ir taip toliau,
Aš kreipiausi į Europos komisarą, kuris atsakingas už atliekas, kad jis išaiškintų, kas bus už žiedinę ekonomiką, kokie čia Lietuvai galimi srautai atliekų. Ir man buvo atsakyta, kad dabar vyksta derybos su vyriausybe ir kad iš tikrųjų gyvendina tos žiedinės ekonomikos principus, deginti nuo atliekų srautai Lietuvai turės būti gerokai mažesni, negu dabar čia dvi ministerijos aplinkos ir energetikos tarpusavy nesusitariančios sako. Vardėjami 500 tūkstančių tonų, vardėjami 300, 200, kas kiek norite, tiek vardino. Tai realiai tų atliekų, kiek dabar planuojamos deginimo gamyklų pajėgumai, jų nebus. Klaipėdos fortumas pastatytas per didelis, tai yra jo pajėgumai yra gerokai didesni. Tai reiškia, kiek tai atgauto į kūrą vežioti galima, jis nėra atliekos, jis yra prekė. Tai aš ir sakau, jeigu Vilniui tai, ką dabar čia pagamins MBA, reiškia, tą degintiną, kiek tai atgauto kūrą, paskaičiavus, kiek jo realistiškai bus įgyvendinus žiedinė ekonomika, pagalvojus, kur galima deginti jau esamos vietos, tai yra Klaipėda ir Akmenės cementas, nepamirškim, yra dar vienas objektas, kuris galėtų būti pritaikytas. Tai Vilnius ir Kaunas praktiškai ir nereikia jam tos deginimo gamyklos. Bet apie tai nieks nekalba, nediskutuoja, atsisako žiūrėti priekį ir prognozuoti. O čia projektai yra dešimtmečiams į priekį. Tai va, aš ir sakau, turim sustoti šitai. Nu, ką transporto, galima traukiniais vežti, nieko čia blogo. Tai daroma Austrijoje, Vokietijoje, visur taip daroma. Gerai, dėkui, Linai, tik šitas... Jau reikėjo. Nu, gerai, mes paleidžiam. O dabar Kęstučio ir Gintarui dar, nu, tai jūsų pasiūlymai, Linas įsakė, ką čia tokio padarės, kad Lietuvai būtų geriau amžinas klausimas, tai kuris čia Gintarui dar turi? Šiaip tai iš tikrųjų, nu, ačiū nuomonė, bet kokį atveju, čia yra, nu, matoma situacija yra tokia, kad atėjus naujai valdžiai, kad atėjus liberalams Vilniaus miesto savivaldybė, matomai, kad jie rado ne tą žaidėją, kurį galbūt norėtų matyti, tada automatiškai įmonė jausdama, kad po jo sutartim yra pastoviai kasama, kad pasikeitė kažkoks vadovas, vietoj to, kad ieškotų bendrų kažkokių tai sąlyčio taškų yra ieškoma, kaip tą sutartį nutraukti, tą patį vicemeras minėjo, tai natūralu, kad jie tada laikosi, samdosi teisininkus, laikosi griežtai įstatymų nustatytų taisyklių ir galutinė variantė, kas gaunasi tai, kad nu, neveikia sistema. Nėra jokio lankstumo, nėra jokio normalaus požiūrio į šiukšlių tvarkymą ir priėmimą. Ir vienas kitam kaltinimui. Aš tikrai netikiu, kad Vilniaus miesto Kęstutis buvęs tarybos narys tikrai ne vienus metus. Vicemeras. Ir vicemeras. Tai netikiu, kad Vilniaus miesto savivaldybės vacas negalėjo rasti sklypo mieste, kuriame galima būtų laikinai saugoti tas atliekas. Tikrai netikiu. Čia ta prasme buvo daugiau geranoriškumo klausimas. Tai toje vietoje jie su energismanu teisiškai ir popieriais ir raštais stumdėsi tol, kol prie tokia situacija, kad energismanas nebepriėmė šiukšlių. Tai toje vietoje čia, nu, linkėčiau visiems daugiau geranoriškumo šitoje situacijoje, kad žiūrėtų žmonių interesų, o ne kažkokių tai ten povandeninių srovių ir sąmokslo teorijų. O šiaip bendrai paėmus aš pritariu ir visiems, kad reikėtų daugiau skirti dėmesio atlikų rūšiavimui. Galbūt, nežinau, kiek tų resursų reikalauti tikrinti kiekvieną maišą, kuris yra surušiuotas, bet aš manau, kad jeigu kiekvienas žmogus savo namuose turėtų ten, tris šiukšlių dėžės, aš, pavyzdžiui, asmeniškai turiu popierius, plastikas ir kitos atliekos, tikrai tai neužima daug vietos, tikrai tai yra dar netgi patogumas, apie ką nešneka, pavyzdžiui, aš tikrai taip dažnai šiukšlių nenešu šiukšlių dėžę, nes vis tiek susikaupus atliekom, tau reikia surinkti. Reikia tada jos ten skleidžia kvapą ir praktiškai kasdieną tu turi jas išnešinėti. Čia jeigu turi popierių plastiką atskirai, kuris neskleidžia kažkokių tai kvapų, tai aš šiukšles nešu tik tai kas trečią dieną. Tai tų patogumų tikrai daug yra, kaip žmonės motyvuoti galima, tik tais, aišku, reikia savivaldybės ryžto, galbūt kažkiek tai aplinkos ministerijos, bet aplinkos ministerija taisyklėse yra numačius, kad tai daryti galima ir nematau čia jokių problemų. Kęstuti. Taip, čia verdiktas. Aš norėčiau dar vien sureaguoti repliką į tai, kas pasakyta, kad galbūt liberali ekonomika arba privatininkas kartais veikia efektyviau, tai tokiuose monopolizuotose sferose nėra konkurencijos. Čia negali būti keli konkurentai atliekų sektoriuje Vilniuje ir atskirai bet kuriam paimtam kitam mieste. Vadinasi, ten konkurencijos nėra ir ten liberali ekonomika pavirsta privačiu monopoliu.
Tai kada šnekam apie liberalią ekonomiką, tai ką čia Linas Balsys pašnekėjo, tai čia yra absurdas. Ir tokiuose sektoriuose, pažiūrėkime, kaip yra Lietuvoje ir visą pasaulį. Ten, kur patenka į privačias rankas, ten yra per daug brangu ir ženkliai brangiau negu valstybės rankose ar savivaldybių. Šilumos ūkis Lietuvoje, kur yra privačiai išnuomotas, ten yra brangiau negu ten, kur yra savivaldybės rankose. Ir tai vidutiniškai per visą Lietuvą 15% brangiau. Tai ne taip jau menkai, kada žmonės tiek daug išleidžia šilumai. Tai čia lygiai tas pats. Tai nuosekliai, kaip valdymo specialistas, vadybos profesorius, sakau, neapsimoka atiduoti į privačias rankas. Atiduoti. Tai už tai sakau, reikia atsiimti. Be abejo, kad teisiniais būdais reikia atsiimti. Jo labiau, kad šitas ūkis, tai yra valstybės, pinigais pasakytas ir valstybės yra ūkis. Kodėl reikėjo atiduoti į privatinkų rankas? Galiu tik tai samprotauti, bet labai negražu tie mano samprotavimai, su eilį įtarimų. Kodėl vėl reikia kurti privatininkams šiltas geras vietas 20 metų pelnytis garantuotam biznyje. Aišku, kad jie moka gintis savo tą interesą. Aišku, kad kai sutartis buvo sudarinimas, jie surašė taip, kad būtų jiem paranku ir kad valstybė negalėtų jų atgavinėti. Tai samdykim gerus advokatus, samdykim gerus teisininkus, atgavinėkim. Tai čia pirmas kelias. Tikrai tą reikia padaryti. Čia iš sąmokslo teorijos dar tas, kuris iš savivaldybės pusės dėjo parašą, turbūt irgi buvo kažkaip pamalonęs. Taip, aš taip spėju. Bet aš negaliu įrodyti ir čia matyti niekas per daug neįrodys, tai bent jau mes atsitaisykime. Taip, aš irgi. Tokią nuomonę turiu. Lietuvoje tai tradiciškai tokie dalykai vykdavo, arba mes galim turėti tarimų. Dabar sekantis dalykas, ką reikia padaryti, tai kas irgi turi būti daroma, tai susėsti prie tam tikro stalo ir gerai padėlioti, paskaičiuoti pagal tarptautinę patirtį, kokie pajėgumai yra reikalingi deginimui. Tie pajėgumai turėtų būti sukurti, jeigu jų reikia, jau Kalinas Balsys sakė, kad galbūt jų nereikia, tai turi būti gerai išdiskutuoti. Vežiojimas, transportavimas, visą tai turi būti irgi įkalkuliuota, kaip čia apsimoka, ką čia kur padaryti. Tai, ir turi būti pasakyti tik tokie pajėgumai, kokių reikia. Nu, dabar tie sprendimai jau yra priimti laikinam pasaugojimui, bet čia neišeitis yra. Aišku, gerai, tai dėkui už šis aiklės mintis. Ačiū, kas galot laiko. Ačiū, labai. Gerai, jūs liekite, aš šiek tiek...